Jo, žinot, ką aš norėjau jums pasakyti, kad galbūt, kad bažnyčioj yra visiškai kitaip negu mokykloj, nežinau, restorane, nežinau, name. Kaviniai. Kaviniai irgi taip. Ką darom, kada esam kaviniai? Valgom, jo. Mokykloj? Mokamės, jo. Name? Nuobodžiaujam. Kiekviena vieta turi savo savybę, žinot. Ir kartais nėra lengva iš tiesų va, ateiti į bažnyčią ir stovėti kaip kažkokia statula ir nejudėti ir rankas turėti. Ir aš norim šiandien susimastyti, kaip Dievas mūsų veda. Kaip yra bažnyčia. Ir ta padeda mums vieną istoriją. Ar mėgstat istorijos, ar ne? Gerai, no tai aš pasakysiu vieną istoriją. Žinot, vienam krašte, toli, gyveno vienas karalius. Karalius buvo geras, buvo fainas, buvo toks linksmas. Ir, bet kartais jiems reikėjo buvo irgi priimti sprendimus, nu tokios nelabai populiarus. Ir buvo žmonės, kurie jiems patiko, a buvo žmonės, kurie jiems nepatiko. Pavyzdžiui, karantiną skelbdavo, arba skepus ten norėjo, kad visi skeps. No, žodžiu, buvo tokie dalykai. Ir vieną dieną tas karalius paskelbė, turėsiu gimtadienį. Jūs irgi turit gimtadienį? No, tai aišku, faina turėti gimtadienį. No, daug žaislų. Ir jis irgi taip pagalvoja kaip Odra. Sako, padovanosiu visiems, kurie ateis pas mane į mano gimtadienį, suvenyra. O, kviečiu visus. Ateikite. A ypač vieną kaimą, kurie buvo prie pilės, vo ten apačioje, visus pakvietė, sako, ateikite. Bet, sako, žinot, pas mane šitam pilie yra vandens rezerva, tokia cisterna buvo, žinot, gili, jinai beveik tuščia yra. Jeigu galite, man padės, jeigu atnešis biškį vandens, kad pripildyti tą rezervą. No, ir įsivaizduokite, kaimynai pradėjo eiti, jie pasiruošė, jie buvo labai, labai iškilmingi. Buvo vienas, kuris neša labai gražį puodą, sako, karaliui reikia ne bet kokią puodą. No, gal tai ne daug idėjo, bet puodas garas. Kitas neša labai daug vandens, sako, nesvarbu koks puodas, bet reikia, kad daug bus vandens. A trečias buvo, sako, ai, man ten toks, nu pirtukas, ant pirtukas, kur tu šitas, nu pirtukas, kur šitas, va, a, toks mažukas buvo, ne, ir sako, ai, ten nesvarbu, kai ten nereikia, ten reikia lipti labai aukštai. No, ir jie visi atejo, išpilė savo vandens ir padėjo savo podus šalia. Bet po to buvo, aišku, vakarienė, buvo tortas, buvo marožinė, buvo viską, ką reikia per gimtadienį. Ir po to jau pabaigoje svečiai jau tokį pavalgęs, pašokėjo, tai tokį biškį pavargęs, suprantat, nuėjo pas savo puodus, žiūri į viduje, į ką jie ten atrado? Auksą. Karalius padovanojo jiems auksą. Visus puodus buvo pilnos auksos. Ir aišku, nu tas, kuris atneša daugiau, tai turėjo daugiau. Tas, kuris atneša tik ant pirštuką, nu, tai turėjo ir tik čiučiutų. No, ir galim pasakyti, gal padėkite čiučių minutėlį tą puodą. Žinot, galim pasakyti, kad istorija yra pabaigta, bet iš tiesų tai ne. Mes atėjom į bažnyčią, žinot. Mes atėjom į bažnyčią, iš tiesų yra taip, kad reikia pridėti biškį pastangų. No, atsikelti nuo 12 valandoj, reikia atsikelti. Reikia apsirengti, no reikia. Sekmadienį galiu daryti, ką aš noriu, bet tėvai sako, reikia eiti. Tėvai nori mums parodyti iš tiesų karalių. Jie nori mums parodyti tuo, kuris mūsų sukūrė. Nori, kad mes susipažinsim su tuo, kuris myli mūsų, kuris yra aukštesnis negu tėvai, kuris yra
visų meilės šaltinį. Ir į tuo reikia čiučiut pastangų, reikia čiučiut vandens atnešti. Reikia mūsų darbų, reikia per mišęs paklausyti, reikia atidaryti savo širdį, reikia, kad karaliui pasakyti, taip, man labai įdomu būti su tavim. Ir žinot, dabar paprašysim mūsų kaimiečių, kad jie eis prie balkoną ir aš jums parodysiu kažkas, eikite prie balkoną, ten dabar atgal, o prie šitą pusę, gerai. Ir žinot, bažnyčia yra visiškai kitaip, negu per gimtadienį pas karalių. Visiškai kitaip. Karalius nori mūsų apkabinti visą pirmą. Ir dabar pažiūrėkite. Kada jie eina, va dabar, kada jie eina, galite atspėti, kas vyksta. Jie ateina. Bažnyčioje šį kartą. Jie eina į bažnyčią. Matot, Agnieška yra susikaupę dabar. Neša tą savo ant pirštuką, bet jinai yra susikaupę. Eina linutė, eina, neša, bet jau nelabai svarbu, koks didis tau tų puodų. Matot liną dabar, jisai neša savo pirštą, bet matot, net ir akis užmerkia, nes jisai nori susitikti su viešpačiui. Matot, jie atneša ir duoda savo karaliui savo dovanas. Žiūrėkite, jie atneša, bet nesvarbu kiek, svarbu kaip. Jie atneša nuo širdžiai. Jie atneša tuo, ką turi. Nesvarbu, Agnieška turėjo mažą ant pirštuką, bet jinai tiek turėjo. Jinai norėjo taip padovanoti Dievui. Lina turėjo didelį puodą, galėjo pasakyti, nu, ką krūta aš esu, a? Kas neturi tiek, ką aš, a? Ir selfie se padarys į Facebooką įdėsį, sakys, aš čia buvau. Ne, jinai atneša ir sako, paprastai, aš tiek turiu, aš turiu daug ką pasakyti Dievui. Aš turiu daug prašymų, daug dėkojimų, aš noriu daug Dievui pasakyti. Linas irgi atneša ir pastato ir sako, va, to, ką aš turiu, vo, ką aš turiu, čia visas mano talentas, visa mano gebėjimai, aš atnešu ir padedu Dievui. Ir žinot, kas yra įdomu, kad jie dabar išeis, jau nebeturi savo dovanų, bet jie bus pripildyti savo dušę, jie bus pripildyti savo širdyje, nes jie pamato tikėjimo akimis savo karalių, jie pamato Dievą, jie susitiko su tuo, su kurio norėjo susitikti. Ir dėl to, žinot, kada mes ateinam į bažnyčią, verta, kada važiuojat su tėvais mašinui, arba mama sako, atsikelk, einam jau į bažnyčią. Pasiklausti, a su kuo aš ateisiu? Ne, kokiomis drobužiomis aš apsirengsiu, bet ką aš turėsiu savo širdyje, ką aš noriu paprašyti, už ką aš noriu padėkoti, o gal paprašyti, pasakyti. Ir Dievas jūsų sutinka, jisai yra tas, kuris jūsų pakvietė ir nori jūsų išgirsti ir pripildyti jūsų širdį. Tai ką, pachlopojim dabar mūsų šitoms aktorams, gerai? Vaikai, galite grįžti dabar į savo vietą, gerai, su savo tėveis. Ir jeigu mane leisite, aš pasakysiu dar, ačiū labai, aš pasakysiu dar vieną dalyką tėvams. Ta evangelija, kurią mes girdim šiandien, tai užduoda mums visiems klausimą, ar aš esu nepriklausomas nuo kitų. Evangelija labai gerai žinoma yra, jūs girdėjot jūs savo gal, savo santokos metu. Ir kada augam, kada jau einam į darbą, kada turim savo vaikus ir darbą, tai
Tai norim iš tiesų tą autonomiją, norim spręsti patį. Tai mūsų kažkokiu statusu net ir ženklas. Ir šiandien apaštams tai yra toks susidūrimas su žodžiais, kurie jie nesupranta. Kaip čia aš priklauso irgi nuo žmonos, aš negaliu ją atleisti, kaip aš noriu, bet ir Mozė davė mums raštą. Ir Jėzus, tas, kuris yra išminties šaltinis, sako, kūrėjas, tave sukūrė. Kūrėjas yra tas, kuris davė tau gyvenimą. Kūrėjas yra tas, kuris davė pilnavertišką gyvenimą ir žmonai, ir vyrui. Ir vyrui, ir moteriai. Jisai ir tas pirmas skaitinis primena mums šitą. Mes esam lygiavertei sukurti. Mes turim tarti. Mes turim klausyti vienas kitą. Mes turim vieną šaltinį Dievą. Tas antras skaitinis sako, kad Kristus yra tas, kuris atėjo ir atpirko mūsų. Ne tik esam priklausomi nuo kurėjų. Esame priklausomi nuo to, kuris, keistas žodis, nupirko mūsų. Mes, kad negirdėti tą žodį, sakom, atpirko mūsų. Atpirko mūsų nuo nuodėmių. Ir kiek daug iš jūsų ateina čia į tą bažnyčią, kad savo santokos sakramente atrasti tą jėgą, kurią daro, kad mes galim atleisti. Kad mes galim skirtingose mūsų gyvenimo situacijose surasti išminties. Kad mes priimant komuniją galėtume mylėti virš savo jėgą. Tai teisė, kad turim būti ištikimi savo santukoje, bet virš to taip pat didžiausia dovana, kurėjo atpirkėjo.